Ir aš esu innocent, like, ačiū, kirnai sugadino mano visą video, like, excuse me, ko tu čia lendi? Kodėl jim taip eina, ar jim pamiršo, kad jim turi kelius, kuriuos gali naudoti ir sulenkt? Anyways, sveiki visi, su jumis aš Marijus ir šiandien žaisiu Murder Mystery 2 ir obviously ta invalidė yra šerife, bet who cares. Tai grinai Murder Mystery 2 padarė kalėdinį atnaujinimą, kas yra žiauriai fun, nes grinai kalėdos ir mane Emilis gaudo, bet maždaug aš jį atjungsiu vis tiek kažkada tai. Šita problema išsispręs. O dieve, ne, jeigu tas šiaurė. Nu kaip tas kaušas grinai mane už 5 metrų nupjovė, nu ir iš šitą štangą koją jį nušovė. Aš šią gerai netyčia nustumiau, bet jin kažkokį bananišką peilį turi, tai who cares, taip jai reikia. Tai atsirado visas kalėdinis update'as, kuris yra kind of lievas, nemeluosiu, nes aš žinai nieko neįperku dar ir grinai mane visi aplenkė. Grinai, kodėl aš turiu mažiausiai pinigų, kodėl Emilius turi daugiau pinigų už mane, what the fuck? Aš esu grinai savo ubago eroj, kodėl aš ketvirtoj vietoj, aš pasiduodu grinai flop era tiesiog, jeigu man neduos, tai aišku man dabar neduos murderio, ačiū, grinai taip laukiu, kad galėčiau pažaist šitą nesamoninką žaidimą ir man neduoda murderio. Aš grinai tuoj padarysiu tą nepatenkintos klientės skambutį ir man sumokės tuos 30 litų. Jeigu ta štanga mane nukinis, aš ją grinai perlaušiu pusiau, nesimpati tuoj perlauš. Ir grinai, iš kur Emilis gavo gemstone knife, aš irgi noriu, hello. Mane visi kažkaip aplinkė, like at this point, Marijos flop era is showing, kas yra blogai ir žiauru. Ir kaip ta sutrė turi irgi kažkokį gerą knife, like hello, aš čia grinai su kažkokiu žaliu sėdžiu. Ir aš grinai turėjau kitą žalią šautuvą, bet jis grinai klišai šaudė, ir I swear to god, jūs sakysit, kad šautuvas neturi prasmės, bet I swear to god, aš grinai turėjau kažkokį žalią šautuvą ir jis klišai šaudė grinai. 10 people died in the Bronx last night due to a fire that killed 10 people in the Bronx last night during a fire. Šita shark shell. Tai grinai su highlight'ais plaukuose mane nukino grinai kažkokia, nu reiškiu tas šaulingas šerifas yra kažkoks rajus, iš odos spalvos tai tikrai kad rajus, nu ir grinai ta kažkokia su highlight'ais kaip Britney iš 2012 mane nukilino. Nobody is better than the original. Oh my god, jen sublime fane. Aš grinai žinau tik vieną jų dainą ir tai iš Lanos, tai mane pakencelintų jen, nu ir pakencelino nes nupjodė. Grinai, I can't, aš jos jau nekinčiu, nes jen yra ugly. You are ugly. Nu ir aišku, tas klišas Xboxeris nepataiko ją. Tu tik pabandyk mest peilį vėplą, nu ir jis numirs, nes yra kaušas. Do I do jumping jacks on a D? Kau tu šia taip šokinėji, tuoj šūtas išsipurkis. Padžedžinam žmonės šitam serverį, nes grinai jie. Jis dingo, grinai nebečedžinsiu žmonių. Emilė pareini čia sautrėtų. Iš kur jis gavo Gucci tašę? Iš kur Emilis gavo Gucci tašę? Grinai mano seną tašę nupyzdino. Aš žinai tuoj į policiją perduosiu šitą įvykį. Emilis išsitaškė. Aš murderis, bye. Aš grinai išpjausiu visus tos Xbox'us, nes jie lagina ir užknisa. O dieve, aš grinai pagalvau, kad aš per žiaurus. Čia grinai yra. Nu kaip ta grinai raudonai nusipjovė, mirk, kažkokia nesveikėlė, tu, nu kaip jį nenusipjovė, aš nei pataikiau visus traukis gaidį, tiksliau nesitrauk, nes man reikia tada pata, nu kas ten šaudosi, tas su highlight'ais, Emilė tik nebandykė mano peilį, nu tas su pink highlight'ais lepės, tas į tūliką nuėjo, mačiau, kad kažkokia čia glopė, kaip jį išsiteškė. Aš biu, kad man įlipjaus, nes grinai čia kažkokie nesveikia šitam serveri, aš pinigų susirinksiu, nes aš ir taip ubagas esu. Ir tegul tik pabando mane nušaut, kad nesusirinkau pinigų ir jis grinai bus atjungtas iškart. Tik pabandyk dabar nušaut mane. Kur jis ranka pinigų, Emilė traukis, nes aš žinai tave nupjausiu. Aš žinai dar išgailę, šio čia nepjauna Emilio. Bitch, tu tik pabandyk paliek nuo manęs, nu neskis peilį, aš žinai į tą gaidį pataikiau. Nu kaip jis nemiršta, ką čia bandėjai, kaip jis mirk.
Pagaliau, ganai kažkoks nesveikėlis. Reikia jį panervint, kad palyvintų serverį. Gerai, Emilį pasimk šautuvą, tik nenušauk manęs, nes jeigu tu nušausi, ganai daugiau nebegyvensi. Kur ganai ta kanalizacija, kažkokia man reikia surasti. Kur kiti slepiasi, žinai, girdžiu. Tas kaušas renka pinigus. Čia kinai merga ups. Gerai, Emilį pradedam, aš kinai nebelauksiu tavęs. Ta gnydė. Kaip tu turi ginklą? Ar Emilis nušovė nekaltą žmogų vietoj manęs? O my god, Emilis pasiaukoja, žinai, atleidžiu dabar Emiliui už visas jo nuodėmes, kurias padarė prieš tai, nes jis pasiaukoja, kad aš galėčiau laimėti. Ką čia darai? Iškreipėlis. Aš žinai, tuoj į mitsiu eisiu. Aš nebalsuoju iš tą station mapą, nes grinai čia ir taip visi žmonės atrodo kaip traukinio pertrenkti. Ko tu čia spoksi į mane su savo žaliom akim? Aš bijau, kad mane nupjaus. Šitas mapas yra grinai su siaurais kolidoriais, kuriuose mane... Highlight, jeigu tu mane nupjau... Ok, net ne highlightą murderį. O, tas lopas numirė, aš taip jo nekenčiu. Vaita, grinai, subinė yra murderė. Nutraukitės, grinai, jūs nupjaus visas. Kiek aš turiu tų tokens? Ar aš jau galiu? Aš grinai, nežinau, gal visą dieną jau žaidžiu ir dar neįperku to pačio pirmo tyro. Tai ką žinau, grinai, čia neįmanoma tų eventų pakomplytint. Nes tuos aš nematau tą subinę, ne jūsų čia gerų. Ta highlightė šerifė, iš kurių grinai susifeilins. Wow, kokia taiklė. O dieve, kiek čia daug... Nu ir grinai nespėjau surinkti, nes tą highlightą nušovė. Sutrė. Aš grinai turiu nulį dovanų. Nieko dar nepaupininau. Neturiu nei pirmo tyro, nu kainą turiu, nes jis nemokamas buvo. Bet vis tiek grinai čia yra patyčios. Aš jau nekenčiu šito serverio. O dieve, kas čia per naują lopę prisijungia. Kodėl grinai su žaliais mažauk peiliais ir šautuvais, kaip pati neturi tokių spalvų, grinai visiškai nemečina. Mano baba net geriau sumečintų jai. Anyways, tai grinai Robloxas mane buvo vienai dienai užbaninęs. Ta prasme, už ką, nu aš žinau už ką, nes grinai turėjo būti už ką. Grinai, aš žaidžiau Assassiną ir ten išėjo mažauk kalėdinis update'as ir aš galvoju, nueisiu ir pažiūrėsiu, ko ten atsirado. Ir žaidžiau raundą ir grinai kažkokiu loseriu tiesiog nupjoviau, mečiau peilį ir mažauk pataikiau. Ir jis grinai pradėjo varyti ant manęs, kad aš tipo spam jumpinau. Nors aš grinai tiesiog kas 5 sekundės vieną kartą tiesiog pašoku, laikė šią blogo. Ir grinai aš jam atsikirtau ikonišku, klasikiniu comebacku, kas yra fatty. I think you're fat. Yeah, that's it's just my opinion. I'm not bullying you, I'm just giving you a I think you're ugly, I think you're fat, I think you're stupid. Ir grinai tiesiog už tą fatį mane pabanino vienai dienai, už ką grinai aš buvau kažkada parašęs ir fatį, ir obese, ir du kartus fatį, ir mane tik pavarnino, o dabar jau visai dienai užbanino. Tai grinai aš pasiduodu su Robloxu. I think you're fat. Grinai iš manęs bulinos ir dar mane užbadino, nu tai ką žinau, čia grinai. Nu tu tik pamatyk pagaudyt mane, sutriūtų. Nu jezu, ta grinai kažkokia šaltiena mane išstūmė. Emiliu, ar tu gali greičiau tą įsvingą nušaut, grinai? Emiliu savo klišo eroj. Emilis taip mane pakencelins, guys. O dieve, jis čia mane nupjaus, gaidinė, dabar įgaudyt manęs. Emilį, kodėl tu manęs neapsaugai? Oh my god, slay. Ne, aš grinai gyvenime nesurinksiu. Ir aš net nekalbu, kad šitie peiliai yra nesveiki kažkokie grinai baisius. Čia grinai yra tų gražių efektų. Bet aš iki jų gyvenime nedarysiu, o apie šitą aš nekalbu, nes reikia 7-5 tūkstančių tokenų. Ir čia grinai tik tie hakeriai surenka, tai ką aš žinau, mažaug čia neįliniam žmonėms tokie eventai. Tai kažkokia merilė. Ryža. Ir jim dar garantuoju ryžą. Emilio, mes šitą raundą suslainsim. Ta pizda nukopino mano deidą. Ta štanga taip lagina, aš tikiuosi, kad jai grinai palagins internetas taip, kad jai išmestų iš serverio. Anyways, bet pagaliau kalėdų atostogos. Mergaitės sugadino mano momentą tiesiog. Ir dar ta highlightė šoka tiesiog. Baconas. Ir jis kai turi mano efektą tą ne... Emilio, nukėžiu!
pinigus. Einam pasirinkti pinigų ir per tą laiką aš galėsiu padaryti savo story time. Jokinai pagaliau atostogos, nes aš taip laukiu, nes grinai mane mokykla tiesiog traumuoja kiekvieną dieną. Kas gerai vyko mokykloje, grinai nieko. Emilija, nupjauk tą gaidę kažkokią. Emilija, jeigu tu į mane mesi, žinai, tave pakencelinsiu visiems vaikams. Ir grinai pasirūpinsiu, kad K-pop fanai surastų tavo location ir išsiųstų veterinarijos tarnybą, kad tave išsivežtų. Kodėl tu mane gaudai? Mergaitė, nenupjauk manęs! Oh my god. Emilija, baik! Aš nepataikau į ką, kad aš... Kaip jis mane pataikė? Nu, grinai, kodėl dabar grinai visi už mane geriau varo? Mano grinai nubės era. Kažkokia Mary Lyža. Kodėl jin moka lietuviškai? Kaip jin atrodo, aš man atrodo ją debilę išvadinau. Ai, nesvarbu, who cares. Ta prasme, jeigu pakencelins, mane tai pakencelins. Blogiau nebus. Nu, jeigu tie grinai šarkienė, ai, kent, kodėl mane ta bliūdė gaudo? Jeigu jin mane nupjausti į grinai, aš iškviesu ją į veterinarijos tarnybą, nes jin yra laukinis gyvūnas, pabėgęs iš vandenyno, ką aš žinau. Nu, reiškiu, ta štanga čia stovės ir nenušaus. Jinai nesveikėlė. Tu nori, aš tave užmušiu dabar! Linute, palauk. Nu ką tu čia mane taikais? Gal save nusišaugė? Pasirodo, moteris gali būti irgi labai agresyvios. Ta highlightė manęs vos nenukylino. Jau guys, aš matau, kaip jin tiesiai į ją mes ir aš paimsiu ginklą ir nušausiu, nes aš esu taiklus ne taip kaip ji. Jingrinai nuėjo pahaidinti šaldytuvą, aš slepiuosi čia, kad aš galėčiau paimti ginklą, nes kodėl jinai šarytė nuėjo pasislėpti šaldytuvą, maždaug tavo džabį yra mus saugoto, neįeiti šaldytuvą, like hello. Grinai, kokia atsakinga šarytė. Ir kodėl ta highlightė jos nekylina, jos grinai tymina, debilės kažkokios. Žino, kad vienas nieko nepadarytų, nes lagina ir grinai nemoka žaisti, susitymino kaušės. O, išpjovė ją. Ei, bambino. Tu mirsi. A, Emilija, tu mane sušikai. Grinai išpirė Emilija numirų, lenda kur nereikia. Oh my god, aš šitą cancelinsiu Emilija po šito. Ei, Emilijas mane sušiko, aš tai būčiau paslainęs. Grinai trauma, šitas žinimas yra trauma, ar aš pagaliau surinku? Aš grinai net neturiu tiek pakankamai pinigų, kad bent vieną tyrą nusipirkt. O, ta Elmė ant mane šoka. Jin turi gana kažkokią papigiai humanos tašę, kai aš turiu gūčių tašę. Ir dar drįsta šokti ant manęs, grinai pavydė tiesiog man. Aš ją pačią pirmą nupjausiu, kai tik būsiu murderis, nes jim per daug raunas. Kakuoja šitą murderis, aš turiu 17%. Ir dabar garantuoju tapysta gaus murderį ir mane nupjaus. Miau, kas yra? Traukis, Emilija, jeigu tu antrą kartą mane sušyksi. Lope, aš ją taip susilainau, čia grinai jai karma, kad ant manęs šoko, grinai kažkokia barnašydė galvoja, kad čia ant manęs grinai pašokinės dar, grinai jai tokia karma parėjo, matote, grinai stovi ir dabar rethinkina visą savo gyvenimą ir kaip man bandys atsikeršyt, bet jei nepavyksas, grinai yra lope, tai ką žinau, aš ją taip lengvai dar išteškau, aš tikrai nebūsiu innocent, aš grinai jau vien nebesu innocent po to, kai nušoviau tą loserę, kodėl jis grinai mano vardą neteisiklingai parašė Emily, Marius yra su jo traidė, žinai, tave pakencelinsiu, aš šerife. Oh my god, she her Emilis. Ta raudona, ta grinai raudona murderė. O, oh, Emily saugokis! Jis taip ją gerai išteškė. Slay. Ar aš pagaliau galiu įpirkti? Ne, man kad jau reikia, aš kanai esu ubagas. Like, at this point, aš nekenčiu šito atnaujinimo. Jin išvertė dovanas kokią vėplą. Staigiai surenki tik. Ta ledų užsimanė, ta prasme toks mūdas. Kaip jin jau turi tą grinai šautuvą? Kas jai 100 dovanų grinai davė? Man grinai 0 dovanų davė kažkokią bliūdę, turi grinai 100 ir jau gavo tą ginklą kažkokią kaušę, aš taip jos nekenčiu. Kas radiją jungia? Kaip ta bina rančinė mane iš 5 metrų nupjovė, susitvarkyk internetą. Jinai kažkokia ubagė. Anyways, aš taip nekenčiu tokio oro, nes grinai dabar yra žiauriai šalta, lyja, slidu ir aš grinai baigiu numirti, aš gal 2 kartus išsiteškiau jau, kas yra žiauriai, nes dabar esame išsitekšt yra taip embarrassing, grinai turi apsimes, kad nieko nebuvo, kai tu grinai slidai žemyn ir grinai susitaškiai visas ir grinai turi prisiversi save eit į šaltą orą, nušaltą naginę savo, nueit apsisnarglėjusiam į mokyklą.
kyla. Čia genai yra tiesiog trauma. Aš taip nekenčiu šitų orų. Ir dabar prasme, kalėdų laikotarpis, tai dar bent kažkas pasikencilina out. Bet tiesiog šitie orai yra trauma ir aš grinai noriu vasaros. Bai, ta bliūdė grinai gauto visus. Išprotėjus kažkokią valdyk savo psichinę sveikatą. Emilius myrė. Aš galiu nusipirkti yra. Wow, aš nekabau. Kodėl grinai sugadino mano special moment? Grinai kažkokia nesveikelė. Anyways, aš jau žiūrėt šitą video, su jumis buvau aš, Marijus. Gražių švenčių, sėkmingų naujųjų metų.